Sveikinimai visiems įsijungusiems šitą įdomų kanalą, sveikinimai su tuo, kad tema šiandien bus išties tokia įdomi, nes kalbėsimės apie įdomius žmonės, kaip juos pavadino generalinis komisaras Renatas Požėla. Tai yra suverenai. Suverenai suprask suverenus nuo priklausomybių, nes visi kiti yra vergai, prekės, sučipuotos būtybės, kurios yra sistemos dalis. Tačiau šalia mūsų egzistuoja, gyvena, priešinasi, kažko tiki, kažko nori daugybė žmonių, kurie mano, kad jie visgi nepriklauso nei šitai valstybei, nei visuomeniai. Ir kai aš išgirdau tą įvykį apie tris paimtus savus vaikus ir šiek tiek pasigilinau istoriją, aš ilgai galvojau, kasgi turėtų būti mano pašnekovas. Ar čia reikia socialinių reikalų eksperto, galbūt psichologo. Bet visgi šiandien mes kalbamės kiek kitokių reikalų žinovų, tai yra Karolis Žukauskas. Labas, Karolis. Labas. Kuris žinomas iš tiesų be kitos savo gausybinės įvairios naudingos veiklos požiūriu į tam tikrus visuomenėje vykstančius procesus. Ir mano pirmas klausimas yra susijęs būtent su tais procesais ir pačiu Karoliu. Tai Karoli, tu esi laisvas žmogus ar ne? Aš pats jaučiuosi laisvas, bet jeigu paklausom bet kurio iš suverenų, tai mane vadintų visišku vergu, nes paklausu taisyklėm, valstybės taisyklėm, turiu pasą, pilietybę. Nes panašiai. Tu turi pasą, ne, su pasu kažkaip at nesikoreliuoja laisvė. Ar tu galėjai pagalvoti apie tai, kai stovėjome sąjūdžio mitinguose? Ne, čia toks visiškai, kur išradimas jau, aišku, senesis negu sąjūdžio mitingai, bet jo, pasas jiems yra vergo kažkoks dokumentas, įrodymas, kad tu priklausai. Nors jie patys savo pasu susikūrė. Ir jiems tai jau nėra vergystės įrodymai kažkokie. Jo, tai iki tų pasų dar nueisime šiek tiek, bet dar truputį apie tą istoriją, nes aš tikiu, kad yra žmonių, kurie tiesiog palaimingai praleido tą istoriją, kuri dar tiesa besitesianti, paieška paskelbta, vaikų nuotraukos paskelbtos, kur tie žmonės yra dingę. Mums, aš priminsiu, nėra šita istorija kaip po tokia svarbi, mes nesam kompetitingi svarstyti jos bylos aplinkybių, tegu tą daro teisėsauga, mums yra įdomu, iš kur tai atėjo, kur tai eina ir kas su mumis vyksta ir kas visgi pasirašo, taip kalbant, ant tokių dalykų. Tai tau vat, pati tą naujieną nenuskambėjo šiurpė, kad žmogus pasiėmė savo vaikus ir tai yra nusikaltimas. Na. Visiškai ne, nes realiai aš tą istoriją sekiau jau ar ne apie bent jau jų telegramą. Turbūt reikia paminėti, ar ne, gal kažkas nežino, Vilčinskų šeima ar ne, kuris laiko save suverenais. Iš jų buvo atimti, kaip valstybė paėmė vaikus, nes jie niekur nesidikuoja ir dabar jie tiesiog pagrobė savo vaikus iš institucijų. Tai aš jau sekiau telegramą jų kanalą jau mėno du ir staiga atsiranda ten ir celofanas veikėjas ar ne, kuris advokatauja ir ten skatina jos pagrobti vaikus. Tai man taip kaip ir buvo aišku, kad anksčiau ir vėliau jie tuos vaikus tiesiog pasims išsiveš, nes ten buvo tokių bandymų kartu su celofanu, kuris viską filmuoja ar ne, ir aš tik galvoju laiko klausimas, kada tai bus, ir tai kažkaip visiškai nenustebau, kad jie tą padarė ir netgi tos po to einančios ar ne istorijos detalės, kad ten jų automobilis su vokiškais numeriais rastas yra celofano mamos ten kieme ar šalia kažkur ten tytų vienose. Tai, daug įdomių aplink veikėjų, kurie tame dalyvauja ir kažkaip nekeista. Tik tai įdomu gal tai, kad toks pirmas atvejis Lietuvoje, ar ne, suverenai labai aiškiai taip sudalyvauja, kaip sakyt, tokiam viešam veiksme. Dar truputį apie tą suverenumą. Tai yra žmonės, kurie neturi dokumentų, jie mano, kad nereikalingas tas klasikinis vaikams išsilavinimas, nes vaikai nėjo į viešojo išsilavinimo įstaigas, kurias teikia valstybė, bet žmonės, kaip aš suprantu, visgi linkia paimti išmokas iš valstybės ir pageidauti grinais, nes jie kaip ir bankuose nedalyvauja. Tai visgi, kaip jie patiki tuo ir kodėl, reiškia. Ir iš esmės, dar vienas momentas, betikint yra viena išlyga. Nereikia tikėti Lietuvą, ar ne, nereikia jungtinės valstybės, bet yra Lietuvos tarybų socialistinė respublika yra ok, ar ne, aš kaip suprantu. Jo, jie iš principo, kas yra suverenai, ar ne, jie nurašo viską, kas yra valstybė, taisyklės, bet kokios nuo iki, ar ne, nuo, jie gali tiesiog nemokėti baudos už greičio viršimą, jie gali už nusikaltimą atsisakyti, vykdyti atsakomybę kažkokią bausmę, nes jie sako, tiesiog tai nėra mano taisyklės. Tada jie susikuria grupelę žmonių, ar ne, pasirašo savo taisyklės, susigalvoja savo pasus, tai galioja skaitant ir Lietuva, ar ne, suverenai, vat, yra dar turbūt plačiau prieisim Gaudijos Vaišnavos bendruomenę, kur per COVID-ą žmogus tiesiog pardavinėjo pasus po šiam 5 eurus, jų sukurtus, ne vas už tais pasais, tau negalėjo jokie COVID ribojimai. Tai iš principo jo, jie tokia atmeta visas taisyklės, bet kažkodėl jie laiko, kad vienintelis teisingas
toks žymuo jų, ar ne, asmeniai byloje yra jų gimimo vieta, kas yra Sovietų Sąjunga, Lietuvos Tarybų Socialistinė Respublika, ir jie pripažįsta tą. Čia yra netgi ir Rusijoje tie patys suverenai, gan ten nemaža bendruomenė, nors irgi draudžiama oficialios valdžios, bet jie irgi skelbia, kad Rusija, Sovietų Sąjunga yra oficiali ir legali valstybė, Rusija yra užėmusi Sovietų Sąjungą, visiškai sukeičia istoriją, ar ne, ir kad dabartinė Rusijos valdžia yra nelegali, bet vat, Sovietų Sąjunga legali. Ta pati teigia ir Lietuvos suverenai, ir tie patys Vilčinskų šeimyną, ar ne, jie sako, kad mes esam gimę Sovietų Sąjungoj, jokia pilietybė, joks asmens kodas, jokia ten, bet kokie duomenys apie juos yra neteisėti, ir jie atsisako bet kokių taisyklių. Dėl to jie vat, sugalvoja, kad vaikus jie patys edukuos, nevesi mokyklą, valstybė tada jos gelbė, ar ne, ir gaunasi vat, toks kipišas, koks buvo. Tai vat, istorija turbūt trumpai. Jo, pasas už 65 eurus, o vaikui nuolaida berods 30 eurų. Tai koks turi būti mąstymo, vat, na, nežinau, lankas ar kreivė, kad visgi darytum tokias išimtis. Tai, nes aš kaip suprantu, vat, iš to, ką pasakoji, yra padedančių ne, žmonių, yra celofanas, yra dar kažkas ir kažkaip fone visą laiką ta vat, Sovietų Sąjunga. Kaip čia visgi vyksta iš tiesų? Tai čia akivaizdžiai, kad vėlgi yra įtakojama ar ne prorusiškos informacinės erdvės, tie žmonės dažniausiai angliškai nekalbantis, jie tą informaciją gauna iš Rusijos ir tas pats ar ne... grįžtant prie, nu, dabar tokia kaip ir garsiausia suverenų bendruomenė Lietuvoje yra Gaudijos Vaišnavos bendruomenė, tai yra Žilvinas toks užkuraitis, atskilęs nuo krišnaistų, krišnaistai jo atsisako, kaip jis įžada, nes jo veiksmai jau ten peržengė sveiko proto ribas, būtent tas žmogus ir siūlė tos jo sukurtus pasus po šiam 5 eurus. Jisai kartu dalyvavo į savo renginiuose, ten Gaudijos Vaišnavos ten to bendruomenė kvietė ir tarkim Paleckį, ir Kazimierą Juraitį, kuris yra visiškai prorusiškas veikėjas, ar ne, tas pats Kazimieras Juraitis irgi save kartais skelbė suverenu. Tai aplipė jie aplink, ar jie aplipė, ar iš vidaus ten eina tie prorusiški, Lietuvoje labai akivaizdus veikiai yra, nu, tai visiškai toks net nesutapimas, nevadinu to sutapimu, nes manau, kad tai veikia ta pati informacinė erdvė. To Žilvino Užkuraičio sūnus, Berocaidas Užkuraitis, jisai dalyvauja Paleckio bendruomenės veikloje, kartu vyko į Minską, kai pernai, kai jau prasidėjo invazija, ten buvo delegacija į Minską prašyti taikos ar kažko tokio. Ten Erika Švenčioninė važiavo, Juraitis ir dar vat, būtent Užkuraičio sūnus, tai suverenai kažkaip taip sutapo, aplipė tai žmonėm, kurie šlovina Sovietų Sąjungą, kurie visgi bendrauja su Rusija kažkokiu tai būdu, kurie gauna informaciją iš Rusijos, nes tų tokių svetainių, aš šiek tiek pasižiūrėjau ten tų sektų rusiškai rašančių apie ten visiškus mano galvo vėjus, bet yra tikrai daug ir jie, aš manau, tą informaciją vartodami taip ir įtiki. Tai yra ta grandinėlė, kuri kažkokiu būdu siekia savo naudos Lietuvoje ir net 5 eurai turbūt ten jisai skelbė apie 400 asmenų, kurie nusipirko, nu taip pažiūrėjus 65 eurai po 400 jau čia 20 tūkstančių, ar ne, eurų, tai jau tokia nebloga suma, tai vat kažkas iš to siekia naudos, o tada yra gale, ar ne, suklaidintos šeimas, aš manau, tie Vilčinskai, kiek aš mačiau, kaip jie bendrauja, na, kaip čia taip švelniai senaškai, nu, tai nėra patys aštriausi peiliai ar ne stalčioje, tai matyti tikėjo, kad jie gali būti tiesiog nepriklausomi, gal ten kažkokios finansinės problemas, gal skolos kažkas, kaip sakai, ar ne, jie pasiema tą naudą. Nu, čia kaip pas mus dažnai mėgstama, savo teisės mes puikiai žinom, bet pareigas geriau mes paignoruojam. Tai jie, man atrodo, irgi ten išmokas gauna, ar ne, bet kai reikia priklausyti tom taisyklėm ir dėl to irgi, kaip sakant, nu, sutarti bendrai, jie to atsisako. Tai va toks... Tokia košė, kurioje kažkokiu būdu visada aplink atsiranda prorusiški veikėjai, arba tie, kurie sąmokslo teorijas skleidžia, arba kurie nori destabilizuoti valstybę atvirai, nes toks labai paprastas būdas destabilizuoti šalį. Čia ne klausimas, bet labiau gal net pastebėjimas refleksija į tavo tą pasakymą, nes na, argi ne paradoksas, kad laisvės individuo vertybės propaguojanti grupuotė iš esmės šlovina vieną didžiausių, džiauriausių na, žmogaus visas laisvės paminusių režimų ir ten jiems būtų geriau gimus negu Lietuvoje. Ir vat iš to mano kyla kitas klausimas. Visgi tu stebi socialinius tinklus pakankamai intensyviai ir ilgai ir gali daug mums pasakyti, bet tu man atsakyk į paprastą klausimą. Ar ten išties kažkas vyksta, ar visgi mes kalbam apie saujelę sielos lygomis sergančių individų, kurių nuošimtis neišvengiamas visuomenė ir apskritai nereikėtų čia mums apie tai netgi labai daug kalbėti. Lietuvos masteliu, tai turbūt taip, ta saujelė tikrai nėra tokia didelė, ar ne, ten jungtinėse valstijose, man atrodo, yra apie
350 tūkstančių kažkas tokio, Rusijoje skaičiuojama ten irgi apie 180 tūkstančių, nu, atitinkamai pagal šalies dydį, ne, pas mus turbūt mažiau. Ir kaip ir, jo, kaip ir būtų galima sakyti, kad, nu, ignoruokim juos ir tiek, bet iš kitos pusės dabar, kai paskaitai komentarus, nu, tėvai pagrobė savo vaikus iš, ne tai, kad vaikų namų, ar ne ten prieglaus ar kažkas tokio, ne, ir paskaitau eilinius komentarus, tai visi ploja katučių, sako, va, kokie šaunuoliai tėvai, kaip gerai padarė, tarsi tauta linksta, normalioji tauta, ar ne, kuri šiaip nu, laikosi taisyklių, supranta, kas yra valstybė, stovėjo mitinguose, iškelia trispalvės arba Ukrainos vėliavos, jie linksta, kad mažu, va, tėvai gerai padarė, nes jie nesupranta, į kur tai veda, jeigu bent kiek didesnis procentas tas yra su tokių žmonių, bet kurioje šalyje, nu, tai kelia destrukciją, neveltui ir ne, ir Amerikoje jie pripažinti suverenai yra kaip čia antivalstybiniais ekstremistai, tas pats Rusijoje, nors skirtingos šalys, skirtingi režimai, bet iš principo visi supranta, kad tai yra valstybės toks vežys, destrukcija iš vidaus, ir kol jų yra viena, tai kaip ir nieko, bet jeigu ta istorija išaugt gali, o gali pagal potencialą savo, iki Garliavos istorijos, nu, tai tas toksai samišys sujudimas nu, destabilizuoja nu, padėti valstybei, kai yra kaip ir svarbesnių dalykų, negu čia kovoti už kažkokių suverenų laisvės. Į Garliavą vedė daug faktorių ir ne paskutinis buvo pačios sistemos klaidos. Ir negebėjimas paaiškinti, ir ko gero netgi tenka pripažinti tuometinio policijos vadovo ryštą, kai visgi buvo nuspręsta baigti ten miščioti ir realiai padaryti tai, kad privalo padaryti sistemą. Ar šitoj, vat, brestančioj ar nebrestančioj krizė, kurios simptomus tu jau įvardyjai, kad būtent net ir sveikai mąstė kitos žmonės, nesusipažinę su visa situacija, tik su paviršutiniškumu, nes reikia skaityti tik antraštės, o ne tekstus, kurios kartais reikia atitinkamai sukonstruotos yra. Ar čia tu nepastebi panašių klaidų kartojimo, kad sistema visgi pati dalį visuomenės stumia į jų... Ir šiek tiek aš gal ir iš komunikacijos pusės, aš kalbėjau su kažkuriom institucijom irgi, kurios tame dalyvauja, sakau, žiūrėkit, nu, aiškiau komunikuokit apie tai, tiesiog bandžiau patarti, kad aiškiau komunikuokit, kas už to slypi. Aš suprantu, ta istorija yra labai sudėtinga, ta prasme, kad ten ir ne yra suverena, yra ten Gaudijos Vaišnavos ta bendruomenė, kur ir, bet, nu, žmonės girdi taip, tėvai savo vaikų neveda į mokyklą ir dėl to yra blogi ir dėl to iš jų atimti, dėl to jie turi teisę taip daryti. Tai tada reikia paaiškinti visą istoriją, kas už to slypi, kad šalia yra ne, tos pačios organizacijos dalyvauja ir šeimų maršuose. Šeimų maršo viena iš dalyvių, kuri ten himną gėdoja ir nusigėdoja. Jos paauglys vaikas, sūnus ar dukra, aš dabar nepamenu, bet pats atsisakė tėvų ar tai motinos, suprasdamas, nes jin irgi eina į tą suverenų pusę. Tai va, ta informacija kažkur buvo viešai, tai čia ne konfidar, ne. Tai visuomenė, jeigu suprasu daugiau detalių, kas šito žaidimo pabaigoje, kokia grėsmė kyla visuomenė, neužaugo trys vaikai, kurie visiškai nesocializavėsi, nesupranta visuomenės, jie tiesiog, nu, kaip, nu, galbūt jie prisitaikys, bet galbūt jie iš jų niekur nebus. Tai va, trūksta šiek tiek informacijos, galbūt aiškumo, bet dabar jau pastarosiam dienom, ar ne vakar, už vakar, jau atsirado šiek tiek daugiau, va, tai gal jau pradės komunikuoti, kodėl tie tėvai pasielgia blogai. Tai, na, šita laida yra viena iš tų bandymas paaiškinti išsamiau, nors turinti informaciją turėtų būti na, elegantiškesni, nes, nu, tarkim, jeigu tu nežinai, užkulis yra apskritai nelabai domėjęs, bet pasidalijo kažkas, nu, nebūtinai pačių šviežiausių, reiškia, to šaltinių, atima iš tris sveikai atrodančius vaikus, jauna pora pabėga, nu, jiegi turbūt gal ir faini, ir jauni, ir jie tik nepriklausomi, ir čia pat užgrūna mūsų sunkia svorio vadinamoji valstybinė propaganda, sako VSD, Rusija, penktoji kolona, nu, čia tik priešai, ta prasme, tai kieno pusėje simpatijos bus minios, kaip tu galvoji? Ne, tai čia toks Dovido Galijoto kova, ne? Ir suverenai visada pabrėždavo, kad mes esam pavieni, mes esam silpni kovoje su valstybe, dėl to turite mums padėti. Tai čia labai panašiai, dėl to visokie celofanai plakas prie to, nes mato, kaip galimybė nukurti destrukciją ir ignoruoti nu, įstatymus atvirai, ta prasme, kodėl, aš nežinau, ar yra kažką prisidirbę vėlgi taip pat Vilčinskai, ar ne, aš suprantu, tarnybos galbūt negali atskleisti, nes čia jau vėlgi BDR-as atsiranda privati informacija ir panašiai, bet nu, į tokias situacijas turbūt nepapuola kaip iš niekur ir nu, tai atvirai tokia, nežinau, destrukcinė, aš įsijungsiu šitą, destrukcinė padėtis, kurią jau nori mėgautis tie veikiai, kurie yra šiaip prisidirbę Lietuvoje, tas pats celofanas, jam tikrai būtų naudinga ignoruoti visus įstatymus. Man įstatymus. Truputį primena visai nei temą ir ne apie tai mes kalbam, bet apskritai paties nu, nekalto tokio ir nu, paiko, sakyčiau, noro pastatyti žudbų dabar paminklą Marcinkevičiui, kuris, aišku, vieni vienaip mano, kiti kitaip, bet tuo pat metu jau darosi, kad aplink tą jau kėdė, taburėtė ar koks ten simbolis norimas pastatyti, jau telkėsi vat, tie vat, tradicinių šeimų gynėjai, kurie sakys, gražinkit Lietuvai Marcinkevičių. Ir tada turėjo, jie yra iš tiesų labai lipnus ir kur link mano tas kitas klausimų blokas veda truputį apie vakarus pakalbė, nes mes, nu, mes esam irgi vakarai ir mes esam NATO, bet ir mes pradedam sirgti
tam tikromis panašiomis lygomis ir aš čia norom, nenorom, bet iš karto prisiminiau, man tokios asociacijos kilo su tokiu 2016 metų Holivudo filmu Captain Fantastic arba Šaunusis kapitonas, kaip yra lietuvių kalba išversta. Rekomenduoju pasižiūrėti, nes labai geri vertinimai. Viggo Mortensenas, numylėtinis daugelio fantasy filmų žiūrovų, ten vaidina tėvą, kuris augina 6 vaikus ir tie 6 vaikai yra niekada nebuvo mokykloje, niekada nedraugavę su bendramžiais, jie visi gyvena Ramiojo vandenyno kalnų pakrantės ten kažkur aukštybėse ir jis kovoja su sistema, jis yra turbūt vienas tų, reiškia, suverenų, bet pati to filmo drama ir tas, kur link viskas krypsta, kad galų gale ne viskas taip paprasta, kaip mėgstama yra sakyti, ir aš tau klausimą turiu šito viso ilgos įžangos. Kuogi skiriasi vakaruose tavo manimų, nu, kokie jie dabar yra, ir ilgiau už mes laisvi, laisvo žmogaus santykių ieškojimas su vata, represinė aplinkas spaudimu ir tokio šaly, kuri 33 metus dar gyvoja ir aiškinasi su savim santykius. Tau yra kažkokių skirtumų, kai tu matai išskyrus rusišką, va, tarkim, tą veikimą. Ne, paralelių galima rasti, ar ne, netgi, nu, okay, Amerika labai aiškiai išreikšta yra tai amišų bendruomenė, ar ne, kuri netraktuojama taip, nes jie atsisako ne tik tai pareigų, bet ir savo teisių, tarsi jie nesinaudoja valstybinę mediciną ir panašiai, neima išmokų. Ir aš nežinau, kaip teisiškai ten tos susidėliotas, bet iš principo, manau, jie veikia legaliai, ar ne. Tai ir, o šalia yra tokios pat kaip Lietuvoje, tik tai žymiai didesnio mastelio, arba tiksliau bandymai, ar ne, kurti sektas, kurie dažniausiai, bent jau garsiausiai, baigėsi didžiausiam tragedijom, ten David Koreshas ar ne, tada Jim Johnsonas, kuris sukūrė sektą ir paskui nusižudė 900 žmonių Gajanos provincijoje išsikėlė, tai iš principo jos... Charles Mansonas ir Grikijoje. Jo, tokių ten didžiausia turbūt, Jamesono buvo ar Johnstoną, kuris susikūrė Gajanai ten 900 žmonių, nes susišaudimas ir paskui visi senido išgerė ir nusižudė. Tai bet iš principo visų sektų pradžia tokia būna romantiška, gražiai, čia bus lygiava, mes nepriklausysim niekam, mes valdysim save patys, tada, kai jų atsiranda šiek tiek daugiau, vis tiek tie pirminiai lyderiai po truputį patys save pradeda dievint tapti dievukais, ar ne, tada atsiranda pinigai, nes va, ar Lietuvoje kažkas renka už pasą šiam 5 eurus, ar ten koks nors stojimo mokysis, ten irgi yra, ten arba didžiulės darbo sąlygos, ten Johnsoną buvo sektoje, ar ne, daug dirbti laiko, paskui atsiranda ten seksas, išnaudojamas, nes čia vėlgi visi kartu, mes čia turim dalintis, ar ne, visko, ir galiausiai būna tada jau arba iš vidaus sukilimas, arba įsiskiša valstybė ir viskas baigės dažniausiai arba susišaudimais, arba masiniam savižudybėm, arba turbūt tik tie du būdai, kiek tokių buvo. Tai laimiai, kad mes esam, ar ne, maža šalis ir tos sektos tokios, nu, pavienių ir jas iki tokio, manau, nedais, nes tiesiog yra per mažai žmonių, per maža galia iš jų pačių, kad taip taptų, bet iš principo, jeigu tum leistum jom veikti, man atrodo, tai atsirastų anksčiau ir vėliau tas agresija išsilietų, nežinau, antieilinių policininkų, kurie turi tiesiog, ar ne, kažkokį santykių tašką su jais. Ir Amerikoje tai būdavo netgi apmokymai, ar ne, specialiai tarnyboms būdavo daromi, kaip reaguoti, kaip elgtis su suverenais, nes jis gali tiesiog būti nepiktybinis, bet tuo metu jis jau bus sukaupęs daug neigiamos patirties iš valstybės ir jis sustabdys policininkas, gal susigims ir nušaus. Tai vat, tokių turim vakaruose daug daugiau pavyzdžių negu pas mus laimėj, bet iš principo sakau, modelis, man atrodo, lygiai tas pats. Tiesiog kažkada anksčiau ir vėliau priverstas jis išlovinti vadą, vadas atitrūksta nuo žemės ir tada jis jau tampa nebevaldomas ir viskas išauga iki tokio negražaus scenarijus. Ko gero atstumtųjų arba tokių, na, kitaip mąstančių, negu visas brandolys buvo visada, bet va, tyrinėjantis naujausių laikų žmonijos elgėsi, pabrėžė kažkaip tą atskaitos tašką 2008 finansinė krizė, kuri labai didelę dalį, na, Amerikos visuomenės nublaškė į ten, kur jinai niekada nebuvo ir kur, sakoma, niekada ir negrįžo. Kai mes matome tas Kapitolijaus rūmų šturmuojančias minės arba kad ir ką pasakytų Trumpas, kuris šiaip pats yra iš visiško elito ir visiškai yra antipodas žmonių, jie įseka. Visgi, kas darosi su žmogumi, kai jam pradeda nesisekti? Ar ne, jisai ieško atsakymų, ar jisai kaltas pats ir turbūt pasakymas, kad taip, čia dėl manęs yra toks nepakeliamas, kad geriau greitai ieškoti išorėje netų atsakymų. Ir čia aš tai prašom jums receptai, ar ne? Arba sekt, arba kažkas pasiūlo jo. Nu, netgi sakau, pasižiūri Lietuvoje, kurie tie tokie propagandiniai ir ne sąmokslų teorijų veikėjai,
nu, dauguma jų yra praeityje turėję savo kažkokį piką žinomumo, darbinės karjeros kažko. Ir kažkurio momentu jie pradeda važiuoti žemyną ar ne, ir tada užsisuka ratas. Jie aplink save pradeda telkti tuos, kurie irgi nusivylė, kurie ieško išoriai kaltų, nes mano šlovė buvo praeityje, kažkas čia su valstybė sugriovė, kažkas ten panašiai. Ir tada jie vienas kitas skatindami, jo, rodo išorę ir tada jungiasi tokius judėjimus, ar ne, kur kaltina valstybę, nu, pasižiūrėkti visus tos, ar ne, lietuviškai, nesektas turiu minti, bet šiaip propagandiniai veikiai, ar ne. Tai jie visi dabar ten, valstybė yra šiokia tokia nokia, nesilaikykime statymų ir panašiai. O dar kitas levelis, turbūt jo, yra sektas, kurios skatina tiesiogiai. Atitrūkti nuo valstybės, nemokėti mokesčių, jeigu tas jau kažkam skoloje, tu gali nebegražinti skolų. Ir tas labai stipriai per visokias krizes visuotinės didelės valstybinės, ar ne, suaktyvėja, va, 2008 metų ar ne krizė, ir iš kitos pusės per pandemiją. Man atrodo, Gaudijos Vaišnavų bendruomenė, va, būtent per pandemiją iškilo irgi kažkaip labiau stipriau bent jau pasimatė, nes matyti atsirado vėlgi tie ribojimai. Jie pradėjo siūlyti alternatyvų pasą, kuriam negalioja kaukės, vakcinos ir panašiai. Gal kažkas su tuo susigundė, 400 žmonių to susigundė. Tai va, yra toks ir ne. Ir plus, vėlgi, čia sutampa taip ar ne, 2008 metai socialinių tinklų pakilimas. Tas irgi labai stipriai internetas iškėlė, žinai, galimybę bendrauti skirtingose miestuose, skirtingose šalise, ar ne žemynuose esančius panašių utopinių idėjų veikėjus ir jie tada pradeda vienytis pagal tai, žiūrint, jeigu moka kalbą, kadangi pas mus vyresnėjai ar ne labiau moka rusų kalbą, tai automatiškai tos idėjos labiau plinta iš rusų pusės. Tai vat. O leidus truputį sugrįžti, tu pasakai labai įdomi tokį apibūdinimą ir, na, nežinau, jisai galėtų tikti daugybėj žmonių, bet aš stebėdamas tinklus matau, kad buvusieji vyresnio amžiaus, dažnai vyrai, dažnai emigravę, skleidžia, jeigu ne visiškus blėnius, bet tiesiog na, mokėdami gerai kalbėti ir rašyti, taigi jie būrė sekėjų nemenkas, reiškia, grupuotės dėl to, kad jie, vat, ką tu ir sakai, tai yra nusivylimas, ko gero, griūvančių savo paties vidaus pasaulio, kuris yra senesnis, nebeįdomus seksualiniams partneriams galbūt, bet tu to nepripažįsti, o tu pasakoji, kad čia jumis manipuliuoja, pavagė, tai čia mes matysim ir buvusius ministrus turbūt, besireiškinčius ypatingai, sapsia, čia tai diagnozė turbūt, buvęs ministras įsiutęs ant, reiškia, visos Lietuvos ir pasaulio, jisai kalba apie tokius dalykus, bet gal dar kažkokie yra požymiai, kur tu matai, vat, nu brutaliai pasakius, nu, loseriai realiai, kurie jau pasiseka. Iš principo, žmonės, kuriems nesiseka, ar ne, arba dabar nesiseka, arba kurie turėjo savo, žinai, šlovingą praeitį. Tada senatvė, nu, deja, turim tą pripažinti, bet yra akivaizdu, aš netgi per, nu, konkrečių žmonės, ar ne, kadangi turiu teismuose įvairių bylų su visokiais tokiais veikėjais, tai aš vieną kitą taip pasitirinėjau, ten vienas, tarkim, VU profesorius, ar ne, kažkada buvo garbingų profesorių, pasižiūrėjau jo Facebooką kelius metus atgal, kaip jis pradėjo. Nu, važiuoti maždaug per pandemiją į visiškai radikalią tą tokią netikėjimų valstybę ir kritikavimų pusę ir dabar jau, nu, nuvažiavęs ten labai stipriai ir negrįžtamai turbūt. Tai tokia yra. Ir dar tu emigrantus paminėjai, labai įdomu, kad emigrantų grupės, man atrodo, kažkokiam dabar diskusijų ar kažkur, ar ne, VSD atstovas irgi pasakojo, kad jie ten atsikinėjo, kad emigrantų grupės valdo keli tie patys asmenys. Dabar asmen, emigrantų grupė Londone, ten Ispanijoje kažkur, aš turiu minėti, juodadarbių labiau, ar ne. Tai tos grupės, man atrodo, yra labai Facebook'e, turiu minti, socialinės tinklos, ar ne, tai tos grupės yra labai puikiai terpės kleisti tokį irgi nusivylimą šalimi Lietuva, turiu minti, vieta ir tas iš tikrųjų vyksta ir ten nenustepčiau, kad irgi diriguoja ar ne rytų rankos, bet ten, kaip suprantu, bent jau VSD įrodymų konkrečių neturi. Bet jeigu keli žmonės daro tą patį per kelias šalis, tai tikėtina, kad tai yra kažkoks orkestruojamas dalykas. Tai vat, turbūt tokie pagrindiniai bruožai galbūt. Čia galėtume tik taip apgailestaut, kad na, arba mažos pajėgos, arba neten nukreiptos, nes kaip paminėjai tą buvusią akademiką žinoma, kuris staiga pradėjo kažkas paraleliai matyti vyko, kad ir gyvenime, ne, kad staiga žmogus pradeda šauktis visų šventųjų arba visų prakeiktųjų. Ir aš vat, čia noriu apie retoriką turiu pakalbėti, nes man atrodo, kad kai kurie žmonės iš vis apsėsti užkarto ir tai va štai, ką sako toks žmogus ant veido dėvintis tokią sumištą barzdą, čia Algiui Ramanauskui reiktų copyrightą įrašyti. Štai, kai jis sako, daugybė žmonių eina kaip suverenai, nepasiduoda šiai naikinančiai sistemai tik todėl, kad viduje rusenas suverenas. Iš to atsiranda pasipriešinimas šiai naikinančiai žmogų sistemai. Nu, mano klausimas iš trijų raidžių WTF, iš tikrųjų. Ir paskui jisai sako, reikia pereiti prie veiksmų, nes turi susprogramuoti, kas tu esi ir ką darai, ir reikia konkrečių veiksmų, nes suverenas yra veikėjas. Ir jis nuplėšė juodą tentą nuo sovietinio karo kultūros antakalnio kapinėse per Lapkračio. Tai
čia kažkaip susijungia, ne, tie plėšimai, tie išsakymai, kad jau reikia veikti, nes, nu, kiek galima rašyti Facebook'e, reikia gal galiau susprogdinti ką nors, kaip. Čia konkrečiai, vat, žinai, Juraitis, tai man atrodo toks netgi fake suverenas, jis toks kaip celofanas, prisidirbęs ir ieškantis būdų turbūt pateisinti savo veiksmam. Nu, aš tikiu, kad, tarkim, ta Vilčinskų šeimina, jie įtikėjo tuo, yra, nu, išplautoms smegenim, ar ne, įtikėjo ir, bet kiti yra, kurie bando pasinaudoti maždaug būdamas suverenę, nu, tu gali neprisimti atsakomybės už tam tikrus savo veiksmus, tai man atrodo, Juraitis, celofanas panašiai veikia. Bet iš principo, tai jo, jie dabar tokie skatina tarsi veikti, jie bando burti, ne, nu, jiems amžina problema yra, vat visi tie sukurti kažkokią partiją, jiems reikia žmonių, kad tai būtų didesnė, nežinau, gale rodyti, ar ne, kad jiems turbūt riaušės prie Seimo už pernai metų rūpiučio 10-os ten buvo turbūt, nežinau, euforija, kad jie pagaliau va tokį dalyką padarė, prieš tai šeimų maršas, kur buvo ar ne didysis irgi jiems atrodė, ir paskui viskas vėl nuslopo, jiems reikia temų, jiems reikia dirginti, kad žmonės išeitų pas juos į mitingus, išeitų į partiją, galiausiai jie, aš mielai norėtų, kad vėl būtų riaušės ir toks netiesioginis skatinimas, ar reikia veikti už suvereną, tai ką reiškia, reikia naikinti taisyklės, kurios yra sukurtos valstybės, na, tai griauti, nežinau, Seimą, vyriausybę, įstatymus, konstituciją, toks iš esmės destrukcinis modelis, kur jeigu tu duok jam visiškai laisvę, į kuris nuvestų, ta prasme, mes tada gyvenam kiekvieną savo darže, nu, amišai, okei, okay, jie tarsi bent jau nereikalauja kažko, bet iš principo jie norėtų, nori naudotis ar ne, turbūt ir susiekimu, ir nežinau, edukacinė sistema, sveikatos apsaugos sistema, viso kitu, bet patys nenori nieko prisidėti. Tai, į ką tai veda, tai toks visiškai destrukcinis, kur tiesiog valstybė sunaikinama ir toliau nežinau, kas. Čia hipių graži teorija. Į jų šventovę norėčiau savo nešvariom kanopam žengti ir paklausti, kad Karoli, kaip tu pats keliaujantis ir aš tikrai mėgstu atitrūkti, aš nesu tas, kuris gulėtų pležę tarp daugybės kitų gulinčių, man laisvė, vienatvė, apmąstymo erdvė labai svarbus. Na ir tarkim, nu, tu yra gerieji ir blogieji suverenai, kaip tu įsivaizduoji vat savo, kada tau yra per daug visuomenės ir kada tu norėtum, kad jos, na, nebūtų aplink, kada jinai tau trukdo ir na, kada tu pasiunti taip laisvas, nu, nemastą, aš kalbu apie idėlės atostogas, bet telefonų turbūt ir be tų minčių apie nuolatinį kažkokį tai kariavimą dėl kažko. Bet čia turbūt visiškai, kaip sakyt, jo, labai priklauso, ko nori, ne, kartais tu nori eiti, nežinau, į vakarėlį ir koncertą, ar būt minioje, ar kartais nori, bet jo, tai nėra visiškai tai, kad trukdytų man valstybę, aš noriu, sėdu į automobilį, važiuoju 1000 kilometrų kažkur, ar ne, noriu, išskrendu, įsinuomį mašiną, kai man geriausias atostogas. Tai čia yra tiesiog melas, tiesiog įžulus melas, jo, kad tave varžo, ne? Jo, jos varžo, turbūt, kaip čia sakai, jie pasiema teisės, bet atsakomybės nenori pasimti, jos varžo atsakomybę už savo sprendimus, jie, tik tai, bet realiai tu, jeigu nori, tu vienas gali gyventi, tu gali išsinuomoti nusipirti kaimo turizmo sodybę, kaimo vienkiemį ir jame gyventi. Ir, taip gyventi. Jo, tai yra kažkokia minimalė amišų bendruomenė, man atrodo, prie Ukmergės kažkur, žinai. Tai ir tu, realiai tu nieko gali nedaryti, tu turi tą pasą, jis tau netrukdo, tu turi kodą asmens, nes tau kartais reikia kažko. Ir tiek, čia yra toks, jo, visiškai sukurtas mitas, kad sugriauti kažkokią sistemą, kuri jiem turbūt ne tiek trukdo, kiek jie mato savo buvusios, ar ne, arba buvusios šlovės, arba kažkokių nežinau, savo klaidų priežastis maždaug. Va čia kaltyje, ką aš padariau. Na gerai, ir kaip tavo manimu, kokie galėtų būti priešnodžiai, be to, kad mes čia du tarsi va tokie jau turintis nuomonė, bet aš mielai pakalbėčiau ir su to žmogum čia besėdinčiu, kuris turbūt, aišku, pradėtų kalbėti kiek kitokiais terminais, kuris sakytų, kad mes vergai ir nesuprantam apskritai, kas yra absoliuti laisvė, bet na, gal kada na, kad nors ir suprasim, bet kaip tu galvoji tas, na, gal atskirtum, visuomenės reakcija, kurią jau mes po truputį matom, ir pačios na, sistemos, kuri irgi yra žmonės, kurie pagal susitarimą gyvena Lietuvos valstybėje ir nori ją tokią, kokią jinai yra matyti. Kaip visgi, kokios klaidos ir kokie teisingi veiksmai galėtų būti ne tik tai šitos krizės atveju, bet apskritai reaguojant į vatakį bandymą ateiti iki riaušių vėl situacijos. Nežinau, čia turbūt iš principo reikia labai daug laiko investuoti ir aiškinti, ar ne, nu, kas yra valstybė, kodėl mes gyvenam susitarimuose, kodėl negali būti alternatyvos ar ne valstybėje gyvenantys žmonės, kurie nesilaiko tų taisyklių. Ir plus informacijos kritiškumas irgi, aš daug, nu, skirtinguose laidojose tą nuolat kartoju, kad mes visiškai neugdom žmonių su informacijos kritiškumu, ar ne, okei, tai yra daug šalių, bet ir ten nuo Nigerijos sukčių ištraukimų pinigų, nu, patiklumas ir nesugebėjimas įvertinti informacijos kanalų, pas mus visgi dėja labai didelė problema ir mes su tuo nekovojam ir tai nėra greitas sprendimas, tam reikia turbūt investuoti, aš nežinau, ar tai turi būti pamokos mokykloje ar kažkas tokio, bet sugebėti atskirti, kas yra ar ne koks nors fake naujienų portalas ar prorusiškas, ar bent jau kažkiek
normalesnis, kad ir kiek ten kas kritikuotų vienus ar kitus portalus. Tai turbūt taip, o kažkokiu, nežinau, dabartinė situacija, šiaip tai bijau, kaip bus dabar, tarkim, atsiranda ar ne, suranda tuos ten berniukus pagrobtus, jos vėl institucijos paima ir tada ten bus tikrai kažkas vėl tokio rimto, nes tada gali sukilti ir ta apgautoji normalesnė visuomenės dalis, kuri nepritarė galbūt suverenui kaip tokiam, nes net nežino, kas tai yra. Bet jiem atrodo, kad grobti tėvams savo vaikus yra normalu, net jeigu jie neužtikrina jų kažkokios veikos būties arba ateities. Ar ne. Tai vat, nu, aš čia turiu pat savo atsakymą, iš tiesų, kurį tu netyčia paminėjai, kalbėdamas apie tos sukčius ir paminėjai Nigeriją. Iš tiesų, o yra įdomus faktas, kad Nigerija atsiskilė ne tik tai ten na, didelį teritoriją ir gyventojų skaičių ir sukčių, aišku, nuošimčių, bet ir tuo, kad ten yra tik 12% sergančių psichikos lygomis arba turinčių pėdsakų. Tai yra baisiai mažas procentas, lyginant su normaliomis industrinėmis valstybėmis, tarkime, Jungtinėse valstybėse yra 47%, stipriau ir šelniau. Naujoji Zelandija, kuri na, daug sveikesnė negu Amerika, turi 40%. Tai šį beitą sako apie baltąjį žmogą, jo neurozės ir jo polinkius visokias nesąmonės. Tai turime nei, kad mums to sveiko, nigerietiško na, požiūrio į reikalus, kai, na, ta prasme, nu, nėra ir savižudybės, beje, koreliuoja tiesiogiai su savižudybių gerokai mažiau dešimtinis kartų, nes galėtum sakyti, čia klastoja duomenys, kad ten ir psichiatrų galbūt taip, bet nu, ten nesižudo žmonės, nes ten jie gyvena. O čia dramos, ten, kurių nėra laisvės, suvaržymai, kurių nėra, kai geriausiai pradėšnėkėti apie kokį nors genocidą, ten celofanas, žinai, tai tada laisvės suvaržymai. Mes patyti, žinai, gal per gerai gyvenam, kai jau pradedam, jau sugebam dėl Marcinkevičiaus ne tai, kad, žinai, diskutuoti, bet ten dvi pusės riejasi. Užsiblokuoja. Jau visiškai toks jo karo stovis ir tada, aišku, atsiranda ten dar prisiplakelių, kurie nori dar padidinti konfliktą. Taip ir čia, žinai, gal toks jo visuomenės pas mus tokios problemos kartais tokios kaip iš atsumo pasižiūrėjo kingos. Nigerija vis dar, nu, okay, jie dabar jau geriau gyvena, bet iš principo tai yra šalies tikslas, žmonių tikslas yra išgyventi. Tai gal tada tu neoverfinkinė apie kažkokias problemas, žinai, tiesiog darai dalykus, kurie to padeda išgyventi, o ne pyktis dėl... Facebookas pas mus dar irgi blogai, žinai. Nu, apskritai, socialiniai tinklai idėja nepaskatino diskusijos formos, o sukūrė tokią muštynio internete. Tribalizmą tą toliau. Ne? Jo, kur kentis. Visi su visais ir tada pykstas ir ten apie kažkokį judėjimą, kompromisų sutarimą dažniausiai ne, tai yra tiesiog tada tu renki savo pusėj karius, ana pusė renka savo pusėj karius ir tada kažkaip būna tie vietiniai mušiai kažkur komentaruose, žinai, tai toks irgi ne... O sistema tuo metu nerangiai arba iš viso arogantiškai nenori pasakot, ką jinai daro, arba jinai reaguoja per vėlai, kaip žinome, apie klasikinės komunikacijos taisyklės, tu negali laukti 4 dienas nes ir pasakyti, ką nors, nes per tą laiką visi pasakys už tave. Na, užbaigdamas noriu tiesiog dar vieną tokį psichoistorinį faktą paminėti, kuris mane baisiai pribloškė, kad aš jį sužinojau, tai kad šizofrenija, kuri pakankamai seniai žinoma liga, pastaruoju metu išgyvena krizę, nes žmonės, kuriuos gydo, nebe demonstruoja tų savybių, kurios buvo būdingos tais laikais, kai ten rašė formulės ant langų, žino, ten reiškia Einšteinai ir kiti žmonės. Ir kitaip tariant, ta liga, kuri reikalinga, kad ją sergantysis prikauptų žinių, kurio pavirsta halucinacijomis, ji skursta, nes dabar žmonės sako, kad jį ten seka begonija, arba tenai, kad kaimynas blogai žiūri, kitaip tariant, vis mažiau ir mažiau, čia nesakau, kad čia nekokybiška liga, nes nedaug dieve, aišku, rimta ir taip toliau ją reikia gydyti, bet kitaip tariant, net ir čia yra mūsų pasiekęs toksai susmulkėjimas ir kažkoks feikinimas, net ir šizofrenijos diagnozėje patyrimų simptomų. Tai tiesiog, jei galbūt nesisieja su mūsų šiandien pagrindinė tema, tik tai aš noriu pasakyti, kad visi mes turėtumėme ko gero labai atidžiai vertinti kontekstą, ne tik tai, kas yra sakoma, bet kas sako ir kodėl sako ir iš kur jisai tai paėmė, ar ne, Karol? Nes iš esmės tavo didžiulis darbas, kurį tu padarėjai demaskuodamas na, tuos institutus, žmonės aplipusius juos, visokiais gražiais terminais pasivadinusius, tai yra iš esmės reakcija į akciją, o dėja reikia konstatuoti, jeigu tu sutiksi, kad na, aktyvumas kol kas yra na, tų tokių keistųjų žmonių rankose. Taip, taip. Jie turi laiko, jie turi... Tai jų yra pagrindinė veikla, žinai. Mūsų visų nu, veikla kažką mes kitką veikiam ir bent jau man tai kaip hobis yra, bet jie tai tame gyvena ir kažkas iš to uždirbo pinigus, kažkas tiesiog neturi ką veikti gyvenime ir dėja jie... Ir jie dažniausiai, nu, garsiau rėkit, geriau mataisi. Taip yra, žinai. O jie, ką jau moka, tą moka rėkti. Ir apie šitą istoriją dar irgi rėks, manau, čia bus dar fejerverkų.
Gerai, ačiū. Šiandien su mumis buvo Karolis Žukauskas. Mes kalbėjomės apie suverenus, apie savo kritinį mąstymą, apie vakarus, kurie pasiekė tokį įdomų rezultatą. Išgirsime apie juos dar nesikį, o jums visiems aš tiesiog linkiu visą laiką žiūrėti į ne tik tai pirštą, kuris rodo į dangų, bet kartais pažiūrėti ir į dangų.